alles nur gyvulių. O, žiūrėk, labai gerai. Nu, viskiau. Tiesiai maišai, nieko nenufilmuoja. Ar surzgėm jisai? Nežinau, kuris čia. Tu Simba, ne? Jam įdomu, matai, labai. Nu, Simba ne tas šuošia, reikia man kažkas, kuris... O ką jis nori pamatyti? Ne, ar jis įsitaria su mažais patinais? Įdomus, ane? Nu, kas yra? Zuikiau. Ką? Ne, aš nežinau, šiaip man atrodo, jeigu bachūras ant jo nesirauna, jis irgi nesirauna. Jūs pirmą kartą jį matote, ne? Aš pirmą kartą. Nu va, pirmą kartą matome žmonės. Žmonės jis labai gerai, jis žiauri gerą šau. Aš dėl šunų biškį pergyvenu. Ne, nu va, pasitraukiu, nieko ne. Gero, pasitraukiu. Eidė, dagi. Nu, žiūrėk, žiūrėk, va, super. Ne. Ne. Gerai, šiauliuolė pūta. Tite, kas čia tokia? Rožinė nusitė. Tite. Nu, gerai, sako, paėsti. Toks didelis bičkis. Ne, vaisu tau, vaisu biški, ką? Nieko, gerai.